Panevėžio rajone atidaryti savarankiško gyvenimo namai. Juose įsikur žmonės, nebegalintys gyventi vieni, tačiau dar pajėgiantys tvarkyti savarankiškai. 59 vyriškis šiuo metu būnantis slaugos ligoninėje pirmasis panoro apsigyventi savarankiško gyvenimo namuose Ramygaloje. Jis tikisi, kad ten turės daugiau laisvės, galės sportuoti. Apsitvarkysite, apsižiūrėsite, valgykite, valgykite, pasidarysite. Dai jums pavaišinsiu, taip skaniai padarysiu, kad peščiukus aplaižys. Planuojama, kad namuose gyvens 20 senyvo amžiaus arba neįgalių žmonių, pajėgiančių tvarkyti savarankiškai. Kambariuose gyvens po 2-4 asmenys. Čia galime ir pasigaminti maistą. Turim didelę virtuvę, turim gerą įrangą. Galime išsiplauti rūbus. Turime reikalingą aparatūrą. Po vienu stogu žadama, kol bus surastas nuolatinis būstas, prisiglaus ir nelaimės ištiktieji. Žmogus sako, va, vyras iš vies, vaikai skurdėtis, mes neturėtum ką pasakyti. A dabar vasieski mašiną, atvažiuoji, prašau, ir įsivirk arbatos gali. Nauja kuriams reikės mokėti už komunalinės paslaugas. Už socialinės paslaugas dalį teks mokėti gaunantiems per 700 litų pajamų. Žodinių susidomėjimų mes jau turim gal iki 10. Nėra taip lengva žmogus, sakykime, iškeldinti iš savo namelių, kad ir skurdžių, kad yra tokių kažkur įstaiga, kaip jie sako, valdiška. Įrengus savarankiško gyvenimo namus baigtas visas socialinių paslaugų centro kompleksas. Jame veikia senelių globos namai, palaikomojo gydymo ir slaugos ligoninė, pirmieji gyventojai savarankiško gyvenimo namuose įsikurs balandžio pradžioje.